pokalbis. Atviras pokalbis remia Lietuvos antstolių rūmai. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Laiku negražintos skolos didelė problema. Lietuvos skolininkų portfelį įšaldyta daugiau nei 4 milijardai eurų skolų arba daugiau kaip dešimtadalis šalies bendrojo vidaus produkto. Tai nesumokėti atlyginimai darbuotojams, komunaliniai mokesčiai, negražintos paskolos, nesumokėtos baudos už administracinės teisės pažeidimus ir daugybė kitų skolų. Kas pasikeis nuo gruodžio įsigaliojus sušvelnintai skolų išieškojimo tvarkai? Ką žada tolesni antstolių veiklos pertvarkymai? Ar bus išlaikytas kreditorių ir skolininkų interesų balansas? Apie tai šiandien mes ir diskutuosime. Diskutuoja čia jau visa Lietuva apie tai. Kaip reikėtų, ar reikėtų keisti antstolių išieškojimo ir jų užsidirbimo tvarką, taip paprastai sakant, ar ne per daug antstoliai užsidirba, ar ne per daug išieško iš žmonių pinigų, ar tie įkainiai ne per dėlį, visą tai, apie tai mes šiandien ir pasišnekėsime. Inga Karalienė, Lietuvos antstolių rūmų prezidiumo pirmininkė, Eugenijus Šuliokas, teisingumo viceministras, Vytautas Nekrošius, Vilniaus universiteto teisės fakulteto profesorius, habilituotas teisės daktaras, ir Valdas Sutkus, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas, mūsų laidoje. Sveiki, ponės ir ponai. Labas rytas. Inga, pradėkime nuo jūsų. Tai čia jau pasūnės aktualios, šiandien Seime taip pat antstolių įstatymas, prezidentė inicijuoja šitą įstatymą, Seima, na, taip susidarė įspūdis, man irgi šiandien šnekant su prezidentės patarėju, kad tas įstatymas, kuris turėtų sumažinti arba uždėti tam tikras karteles antstolių išieškojimams, kad tas įstatymas, na, čia tiesiog praeis beveik automatu. Ką jūs galvojate apie tai? Mes priimam visus iššūkius, mes jau įpratę prie to, toks mūsų darbas. Tai dabar yra iniciatyvų labai daug, tai ir 10% ir 15% bandoma lyginti su greta esančiom valstybėm. Labai dažnai mes norime lyginti su Estija, manydami, kad ten viskas yra geriau reguliuojama. Bet manyčiau, reikėtų žiūrėti viską kompleksiškai. Nes pasigendama ko? Pasigendama iš visų politikų bei išimties, nei vienas nepasiūlo nustatyti aiškius kriterijus ir metodiką, kaip tie įkainiai būtų nustatomi. Tada būtų skaidru ir paprasta, bet nei vienas nesiūlo. Įdomu, kodėl. O tai aš vis tiek bandau suprasti, nes antstolių gyvenimas jisai nuolat keitėsi. Kažkada jūs buvot labai valstybiniai, paskui jūs pervedi tam tikrą vadinkimų kiskaitą iš esmės ir tada kiekvieną vienas ministras vienaip ar kitaip atėjęs teisingumo vis bandė pareguliuoti tą jūsų gyvenimą, yra dabar kaip yra. Tai šitoje situacijoje jūs patys esat patenkinti tuo, kaip dabar yra, sakykime, jeigu ne, vat, iki tų visų keitimų, ar ne, jums buvo gerai, nes čia visi sako, antstoliai užsidirba 10 tūkstančių alga per mėnesį, 30 tūkstančių eurų. Tikrai, privatus sektorius jis turi ne vienodą pajamų lygį ir čia tikriausiai nieko naujo, tai yra teisinga. Yra motivuojami antstoliai ir skatinami konkuruoti, dėl to mūsų pajamos nevienodos. Aišku, mes nesam patenkinti tokiu reguliavimu. Bet įstatymu jums leidžiama tiek užsidirbti, jūs nieko nepadaro tokio, kas yra uždrausta. Be abejo. Tai vadinasi, viskas yra teisinio reguliavimo srityje. Be abejo. Ir mes palaikome iniciatyvą reguliuoti. Bet noriu pasakyti, kad mūsų pačių veiksmai įrodo, kad antstoliai patys labai aktyviai dalyvauja reguliavime, siekdami kuo skaidresnių reguliavimo svertų. Jau 2005 metais, praėjus 2 metam po reformos, antstolių iniciatyva buvo kviečiamas į pagalbą tarptautinis auditas, kuris ir skaičiavo mūsų reiškia, išlaidomės grįstas pajamas, jis paskaičiavo, ar iš tikrųjų tos tie įkainiai vadinami atitinka tuos pagrindinius kriterijus, kurie reiškia, užtikrintų ir sprendimų vykdymo efektyvumą, leistų visgi teisingai organizuoti darbą ir priimti vykdymų visus vykdomosius dokumentus ir visus sprendimus, nepriklausomai nuo to, kokie tie sprendimai yra. Nes mes norime pasakyti, kad apie 20% sprendimų, kuriuos mes priimame vykdymui, jie mums yra visiškai neapmokami. Tai
socialiai jautrios tokios grupės vykdomųjų dokumentų, kaip iškeldinimai, kaip vaikų išlaikymas, kaip laikinos apsaugos priemonės, kaip įpareigojimas bendrauti su vaiku, įpareigojimas nugriauti statinius neteisėtai pastatytus. Tai yra aibė tokių dokumentų, kuriuos administruojam labai brangiai, bet niekas mūsų už juos nesumoka tiek, kiek iš tikrųjų jie kainuoja. Jau nekalbu apie tai, kad 60% visų vykdomųjų dokumentų, likusių dokumentų, įvykdyti nėra galimybės, nes skolininkai yra nemokus arba imituoja nemokumą. Iškiai jie gali parodyti, kad oficialiai neturi pajamų, bet jie visi puikiausiai sutinkami parduotuvėse su pilnais krepšeliais. Tai, iškiai, mes turime dar ir šitą neišspręstą problemą, tai pajamų deklaravimo problemą, tai neskaidrių pinigų, kuriuos gauna mūsų skolininkai. Ir su darbdaviai sutarė, kad gavus vykdomąjį dokumentą, toj pat pakeičiamas darbų užmokestis ir mes matome iš sodros duomenų, kad iki pateikimo vykdomojo dokumento darbdaviai mūsų skolininkas gavo 700 eurų atlyginimo, kai mes pateikėm, jisai gauna tik tai kokius 300 eurų atlyginimo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad skolininkai irgi prisitaiko prie visų procesinių priemonių ir bando išvengti mokėjimų. Dabar mes pasukome to keliu, kad bandome dar palengvinti skolininko naštą, tikėdami kad skolininkas iš šešėlio visgi kažkaip tai vat išlys. Nežinau, kokiu būdu čia ta saulė jiems sušvies ir kaip jisai čia išlys iš to šešėlio. Neturiu supratimo, mes tik galvojame, kad tai turėtų jį paskatinti sąžiningai dirbti ir deklaruoti savo turimas pajamas. Laikas parodys ir tos iniciatyvos yra geros. Gerai, Vytautas Nekrošius, pas mus teisės fakulteto profesorius Vilniaus universiteto. Vis dėlto prezidentės, pranešimuose sakoma, va antstoliai pasiema kartais 100% išieškomos sumos ir tai yra negerai ir taip toliau. Kaip jūs vertinate, ar tie įkainiai, kurie dabar yra nustatyti į objektyvus, antstoliai sako, mes bandom iš kai kuriuos išieškojimus iš vis nieko negaunam. Kaip jūs vertinate tai, kas dabar vyksta aplink antstoliai? Aš tai, kaip daug, tai, kas dabar vyksta, aš vertinu kaip aukščiausio laipsnio populizmą. Ir galiu pasakyti, kodėl. Na, man tai pirmiausia, tai labai primena Garliavos istoriją, kai ten visi kolektyviai kaukia apie tai, kaip mergaitė skriaudžia, nieks nesigilindamas skriaudžia, ten neskriaudžia. Tai yra, man dabar taip atrodo, kad labai pamatė žmonės galimybę susirinkti balsų, užsidėkti pliusų ir visi dabar chorų, taip sakant, tą daro. O pavojai, man atrodo, yra labai dideli. Nu, va, pavyzdžiui, šiandien ryte jūsų užduotas žinių radijoj klausimas. Ar jūs norite, kad antstolių kainos būtų mažesnės? Nu, tai aišku, kad nori. Tai reikėjo dar paklausti, ar jūs norite, kad prekybos centruose kainos būtų sumažintos. Tai irgi visi būtų pasakę, kad nori. Mes visiškai nesigilinam į esmę ir iš tikrųjų į sistemą kaip tokią. O kur mes nueisim tokiu būdu? Mes tokiu būdu nueisim į situaciją, arba yra pavojus, kad nueisim, kai iš vis nebus aptarnaujami kreditoriniai reikalavimai, kai grįšime 2003 metus, kai bylos gulėjo, taip sakant, ir gulėjo, ir gulėjo, ir gulėjo, ir tai stabdys ekonomikos raidą visą. Na, bet žiūrėkit, tai aš pabandysiu kai, kai skolininkas bus laimingas ir ramus, nes jam tas antstolis bus visiškai nebaisus, nes žinos, kad nieko čia nebus, kad niekas nieko nepadarys. Man reikia, kad antstoliai nebedirbs dėl to. Tai iškart nebedirbs. Nu, tai jeigu žmogui nėra intereso dirbti, tai jis ir nebedirba. Jeigu žmogui moka algą, dabar kalba apie tai, suvalstybinsim antstolius atgal. Suvalstybinkit. Bet pirma, tai kainuos 3 kart daugiau valstybė ir pasakos apie tai mokesčių inspekcijos. Čia nieko nekainuos, tie patys žmonės darys, nu baigit. Nu, taigi ne idiotų visuomenė esam. Tai aišku, kad kainuos. Reikia pasiimti pinigus tada visokiam programom, milijonus. Labai gerai, fainai, įsisavinsim. Tada reikia prisisteigti naujų etatų arba pagrįsti tuos etatus, kuriuos šiandien reikia atleisti. Ir tada jie visi sėdės su ta pačia alga, ar išieško, ar neišieško, ir nieko nedarys. Ir visi bus laimingi, išskyrus kreditorius. Jūs vis tiek esate žmogus, kuris teisėje turbūt vienas iš didžiausių autoritetų šiai dienai. Vat yra kažkokie įstatymai, ar ne, apie kuriuos mes kalbam kitose šalyse. Čia vėlgi Estija buvo, Airija minėtos, taip toliau tos šalys sako, o vat ten turi tokius procentus. Tai iš principo mes galim nubežioniauti kokios nors šalies įstatymą ir sakyti, nu mes mėgstam, na, kodėl yra? Politikoje Estija kažkaip pateikiamas toks kaip stiklo kalnas gražus, į kurį reikia įkopti. Tai vat šitoje vietoje Estija yra geresnė turi įstatymą, ar ne jūs sakėte? Aš nežinau, ar Estija turi geresnį įstatymą, bet aš žinau, kad situacija Estijoje yra visiškai kita. Mes neturime užmiršti, kad Estijoje apie pusę visos valstybės gyventojų gyvena vos ne vienam mieste, Taline.
Jeigu Estijoje yra iš viso 1,5 milijono gyventojų, tai Talinas yra kaip Vilnius, panašiai apie 700 tūkstančių. Ir dar užsidėt važiuoju į Suomiją. O kita dalis nemaža, dar gyvena Tartu. Va, ir visas išieškojimas yra siejasi į šitos du miestus. Mesgi turim išplėtotą infrastruktūrą Lietuvoje, daug miestų miestelių, kuriuose realiai gyvena žmonės ir kuriuos taip pat reikia aptarnauti. Tai aš manau, kad pavyzdžių, kaip reguliuojama, viskas labai gerai, reikia žiūrėti, reikia lyginti, bet reikia ir skaičiuoti, negalima taip pasakyti, atsibūdom kažkas iš ryto, o, bus 15, gerai, darom 15. Kitas atsibūs, sakys, ne, 15 per daug, padarom apklausą per radiją, gal norit, kad 5 būtų, gerai, padarom 5. Taip nesidaro, nu ne valstybinis, tai yra požiūris, vat ir viskas. Iš tikrųjų, mes ir kalbame apie skaičiavimus. Ir kodėl iki šiol klausimas nėra išgrynintas iki skaidrumo tiek, kad kiekvienas suprastų, kiek tai kainuoja ir kad tai yra pagrįsta. Mes prašome kiekvieno Seimo nario, kuris dabar diskutuoja mūsų klausimų, visus vyriausybės narius, kad jie pagalvotų, ar nevertėtų visgi susirašyti metodiką ir tvarką, kaip ir kokiais kriterijais remiantis tie įkainiai yra nustatomi. Iki šiol tas nėra padaryta. Mūsų iniciatyva, kaip ir minėjau, 2005 metais padarytas tarptautinis auditas. 2009 metais pradėjome siūlyti kitokias procedūras, palengvinti iš skolininkų jo tą naštą, nesiunčiant jiem daugybės procesinių dokumentų. Kodėl mes siunčiame tiek daug dokumentų, kai jis jų neskaito? Tai žiūrėkime į praktiką. Toliau, galima elektroniniai byloje dalyvauti ir siūlome atpiginti procesus, jeigu skolininkas sutinka dalyvauti elektroniniai byloje ir neprašo jiems siūsti kiekvieną pranešimą apie kiekvieną veiksmą ir kiekvieną judesį. Dabar, kaip pavyzdys, paskutiniai pakeitimai Liepos mėnesį įpareigoja antstolius pranešti darbdaviam, kad jie turi mažiau išskaitų daryti skolininką. Tai jūs žinote, ką tai pavirto? Mes atlikom skaičiavimus. Tiem patiems skolininkam tai kainuos 1,5 milijono eurų. Ar tikrai to reikia? Diskutuokim, ieškokim sprendimų logiškų ir pagristų. Gerai, tai mes diskutuojame Eugenijus Šuliokas, teisingumo viceministras Eugenijau, tai vis dėlto, ką jūs galvojate? Čia yra argumentai, kol kas dėstomi yra prieš tokį spontanišką keitimą įstatymų ir įkainių antstolių ir dėl diskutuojama, kiek čia galėtų tas būt skaičius, kaip galima būtų, aišku, atpiginti paslaugas antstolių. Dabar toks susidaro įspūdis, kad truputėlį buldozerių stumiama, na, aišku, apie antstolikai jūs kalbama ilgai ir daug, bet vis dėlto gal reikia daugiau tokių viešų diskusijų ir svarstymų. Gal ne visi supranta, ką čia priminės Seimas, kaip jums atrodo? Ačiū už sutiktą galimybę. Labai audringi pokalbiai prasidėjo. Tenka man dirbti ministerijoje gan neilgą laiką, bet per tą laiką ką pastebėjau, akivaizdu, kad skaudulys antstolių tema gyventojams, skolininkams ypač skaudi ir pagal skundų kiekį ir turinį, akivaizdu, kad turi būti pokyčiai. Turi būti pokyčiai. Ir kadangi šiuo metu yra susiformavus Teisingumo ministerijoje nauja politinė komanda ir pastebėjo šitos skaudulius, be jokios abejonės, imamės priemonių pokyčiams. Jūs turite skaudulius tai, kad žmonėms skauda tokios didelės sumos išieškojimo. Taip, tai neadekvačios, galbūt yra žmonės, didžioji dauguma norėtų susimokėti tas skolas, bet kai jos užaugintos yra ir neadekvačios jų gaunamoms pajamoms, tada prasideda grandininė reakcija. Jis negali susimokėti pirmos skolos, jam atsiranda kitos skolos, jis negali padengti, kaip pavyzdį sakau, komunalinių mokesčių, einamųjų sąskaitų, nes jam daromos įskaitos ir taip toliau. Ir tęsiasi ir gilėja ta problema. Ir žmonės pasipiktinę, vienareišmiškai, visi pasipiktinę iš tikrųjų dideliais antstolių įkainiais. Be abejo, situacija nedėkinga žmonėm todėl, kad jie iškart negalėjo susimokėti tos skolos, ne, nes tiesiog ne, yra tie neišgalintis, didžioji dauguma neišgalintis susimokėti. Tai dėl to reikalingi pokyčiai vienareikšmiškai ir akivaizdu pagal ataskaitas matosi, kad tikrai antstolių atlyginimai daugiau negu pakankami.
ir matytas įkainių ir atlyginimų dabar galiojanti sistema, ar jie galiojantis. Bet tas antstolių atlyginimų skaičiavimas, man jis laiką taip keisti atrodo, koks skirtumas, kiek jie uždirba? Esmė ne tame, aš manyčiau, kad mes neturėtumėm galvoti apie tai, kiek jie uždirba, be jokios abejonės. Nėra skirtumo, kiek jie uždirba. Pažiūrėkite, vat jie uždirba daugiau, aš išgirdžiu viešo ar dvėkas, daugiau negu tai... Europos komisijos pirmininkas uždirba daugiau. Galbūt. Aš tai neakcentuoju, bet akcentuočiau daugiau į tai, kad jeigu yra 8 eurų skola ir iš juos padaroma ten 50 ar 60 eurų, tai jūs sutikit, kad tai yra jau ne 100% daugiau tos skolos išieškoma, ar ne? Ir nepaslaptis, kad tokios skolos, kaip šitas pavyzdys, buvo pateiktas vieno iš Seimo narių. Pasipiktinimas ir iš šitos skolos yra būtent nepilnamečio skola, kuri susidarė dėl perteklinių galbūt veiksmų antstolio. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, ar keičiami įstatymai išgelbės Lietuvą nuo skolų. Mes šiandien kalbamės apie daug diskutuojamą temą, antstolių uždarbius ir tai, kaip reikėtų keisti antstolių išieškojimo įkainius, ar jie per dideli, ar per maži. Mes paskambiname dabar Stasiui Škimeliui, taksi įmonės vadovui. Sveiki, ponė Stasy. Labą dieną. Tai kaip jūs vertinate siūlymus radikaliai švelninti skolų išieškojimo tvarką ir išieškoti mažesnės sumas ir didinti pajamų sumas, iš kurių skolos neišieškomos? Matot, jeigu taip labai nesiplėšiant, aš pasakysiu vieną, kad vėl, kaip ir daugelis dalykų, daroma atvirkščiai. Aš manau, kad reiškia, tiems, kurie reiškia, padaro tokius dalykus, nuo kurių nukenčia žmonės, vaikai negauna pinigų, sužlugdami verslai, nes yra paimti kreditai ir taip toliau. Mes, reiškia, tuos žmonės paliekame nuo šalyje, o darome nuolaidas tiems, kurie praktiškai 90% žmonių, kurie, reiškia, taip daro, daro piktybiškai ir mes jiems dar ieškome, kaip, reiškia, pagerinti jiems sąlygas, sumažinti, reiškia, mokėjimus. Ir, tai, žodžiu, giname nusikaltėlių, o ne nukentėjusių teises. Jūs manote, kad pakeitus tvarką dabar tie vadinamieji skolininkai, jie dar mažiau bijos valstybės rankos ir dar labiau netidavinės tų skolų? Tai yra 100%. Tai yra Bet yra žmonių, mes čia diskutuojam, yra žmonių, kurie galbūt dėl objektyvių priežasčių negali susimokėti, nebeturi pinigų už komunalines paslaugas kartais būna, šiaip praranda darbus ir taip toliau. Ir dabar, jeigu dar jiems užkrauti skolų išieškojimo administravimo tą naštą, tai visai bus jiems blogai. Ką, vat įsivaizduokite, jūs esate taksi įmonės vadovas. Dabar, na, kažkas jums nepasisekė. Jūs, sakykime, bankrutavote, turite skolų kažkokių ir ateina, sakykime, antstoliai ir dar jums užkrauna, reiškia, ten, nežinau, sumą dvigubą. Tai kaip jūs tada jaustumėtės? Matot, esmė yra ta, kad verslas visą laiką yra rizikos, turi rizikos faktorių. Ir jeigu žmogus ima ten, sakykime, nepavyksta verslai, nu tai yra viena. Bet kitas dalykas, kaip aš minėjau, 90% tie žmonės, kurie, reiškia, daro tos įsiskolinimus, jie daro piktybiškai. Ir jie per juos yra būtent sužlugdami tie verslai, daug yra verslų, ne tik verslai, bet aplamai ir pagaliau ir vaikai ir taip toliau ir taip toliau šitą. Tai aš be abejo, aš nesakau, kad tai yra 100%. Galima ieškoti išlygų. Bet įstatymuose reikėtų numatyti, kokiomis sąlygomis įgytos jo tos skolos. Kokiamis sąlygomis, kaip kur kas. Ir tada galbūt vertinti, o ne vienpusiškai paimti. Mes darome, jiems nusileidžiame, tie tegul palieka, kaip sakant, likimo valiai ir mes esam laimingi. Aš manau, kad atvirkščiai turėtų valstybė siekti
jeigu nori, kad, aš manau, kad viskas tai turėtų būti nuo prevencijos. Jeigu valstybė nori mažinti šitų žmonių tokių skaičių, reikia aplamai siekti, kad visas skolų išiškojimas vyksta Europos Sąjungoje, kad jie negalėtų slėpti. Vėl skatinam mes nelegalų verslą, todėl kad vėl tie žmonės, kurie yra prasiskolinę, ypač piktybiškai pridarė, jie vėl slėpia savo pajamas. Žodžiu, čia yra daroma viskas atvirkščiai. Supratom jūs. Gerai, dėkui jums, Stasys Škimelis, taksi įmonės vadovas. Valdas Sutkus, verslo konfederacijos vadovas, šiandien pas mus laidoje. Ką jūs galvojat? Verslai vat, skundžiasi sužlugdys, arba ten sužlunga verslai dėl to, kad neišieško skolų niekas, arba neranda. Tai kaip čia jūs galvojat? Antstolėms reikia. Matot, mane tai neramina paskutinių, pastarojų metų tokia plintanti tendencija, kad, na, reiškia, tas, kuris pasiskolino, jis kaip ir tampa nukentėjusiojų, o reiškia tie, kurie bando išieškoti skolą, tampa kažkokiais tai neigiamais personažais. Tai mes iš tikrųjų keičiame nu, pačią gyvenimo sampratą ir tas yra iš tikro pavojinga, todėl kad na, reiškia, mes puikiai žinom, kad jeigu pasiskolinai, tai reikia atiduoti skolą. Jau ne? Nebe puikiai. Prašau. Jau nebe puikiai žinom. Nebe puikiai žinom. Nebe puikiai žinom, pradedam nebežinoti, bet bent jau tradiciškai, na, iš tikrųjų, pas mūsų tautoje tai buvo labai aišku, jeigu tu pasiskolinai, turi atiduoti, negarbinga būti skolingu, ar ne, reiškia, ir panašus dalykai, bet dabar mes girdim kažkokį kitą tokią nuostatą, kad štai tas skolininkas, kaip kažkoks tai vargšas, kad jam sunku, kad jam reikia kažkaip tai padėti ir panašiai ir panašiai, bet realybėj matom, kad piktybiškas prasiskolinimas, nu, iš tikrųjų plinta. Iš tikrųjų plinta ir jeigu dar įvesim kažkokias tai lengvatas tiems, reiškia, prasiskolinusiems, na, tai aš manau, kad iš tikrųjų jų tik tai daugės. Jų tik tai daugės, nes ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu gali pasiskolinti pinigų, tada gali juos negražinti, tuos pinigus, ar ne, tada reiškia antstoliai, kurie turi juos išieškoti, jų veiksmai bus apriboti ir dienos pabaigoje tavo skolas padengs visą visuomenę ir tu dar vis tiek būsi vertas, na, reiškia, gailesčio, tu būsi tarsi ir kažko tai nukentėjęs ir panašiai, nors iš tikrųjų bus nukentėjusi visą visuomenę, nes turės sumokėti tavo skolas. Tu, bet niekas apie tai nekalba, kalbama apie tam tikras ribas, kurios būtų, kad na, ten per daug negalima būtų išieškoti tiek, kiek nori. Čia yra apie tai irgi. Ja, bet tai yra sąnaudų dalykas ir kai viceministras kalbėjo apie tą 8 eurus, iš kurių ten gaunasi 50 ar kažkiek, tai matyt, reiškia, tie 50 eurų, jie susidarė ne dėl to, kad kažkokį didžiulį procentą užsidėjo, bet jeigu būtų, reiškia, ne 8 eurai, o 80 eurų, ir vis tiek turbūt būtų 80 eurų kaina išieškojimo, reiškia, ar tai 8 ar 80 eurų, kaip priklauso nuo to, kiek reikia veiksmų atlikti tam, kad išieškotum tą skolą. Tai jeigu tas skolininkas bendradarbiautų, atneštų tuos 8 eurus, iš karto susimokėtų ir nereikėtų, iš tikrųjų, na, jokių, reiškia, pastangų ir nekainuotų jį ten gaudyti, jo ieškoti, siūsti jam raštus ir panašiai ir panašiai. Tai natūralu, kad darant daug veiksmų, tie veiksmai turi savo kainą ir ta kaina gaunasi didelė, jeigu piktybiškai žmogus negražina. Trumpą pertrauką padarom, naujausios žinios po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Atviras pokalbis remia Lietuvos antstolių rūmai. Tęsime atvirą pokalbį ir keičiami įstatymai išgelbės Lietuvą nuo skolų. Apie tai mes šiandien šnekamės nuo gruodžio 1 įsigalios civilinio proceso kodekso straipsnio pakeitimui, kuriais siekiama lengvinti skolininkų padėtį. Ir tai reikštų, kad galbūt bus mažiau išieškoma iš skolininkų visokiausių pinigų. Be abejo, skolininkams tai patiktų. Bet ar tai nebūtų tam tikra dobė iškasama apskritai visai ekonominė situacija Lietuvos, kuomet
Skolininkai pradės džiaugtis ir tiesiog vengti skolų, o jų yra skolininkų portfelyje išaldyta daugiau nei 4 milijardai eurų skolų. Tai tie 4 milijardai gali ir negrįžti ten, kuriems priklauso. Apie tai šnekame Inga Karalienė, Lietuvos antstolių rūmų prezidimo pirmininkė, Eugenijus Šuliokas, teisingumo viceministras, Vytautas Nekrošius, Vilniaus universiteto teisės fakulteto profesorius, habilituotas teisės daktaras ir Valdas Sutkus, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas. Inga, dar aš su jumis norėčiau. Tai vis dėlto, kokių dar diskusijų turėtų būti jūsų akimis? Nes kaip aš suprantu, visą laiką kažkaip siekia valdžios diskutuoti, bet yra kaip yra. Dabar dėl šitų pakeitimų su jumis buvo kaip nors su antstoliais diskutuojama, ar ne? Minimaliai buvo diskutuojama, nes mes turime iniciatyvas dabar, pavyzdžiui, sumažinti išskaitas iš darbo užmokesčio jau priėmus pakeitimus. Vėl dar daugiau, dabar 30-20%, taip grubiai pasakysiu, o dabar jau yra pasiūlymas vėl 20-10%, tai mes tiesiog įsibėgėjome, maratonas. Bet niekas neskaičiuoja, kaip tai paveiks patį skolos kelią, kaip tam žmogui pabranks, kaip kiti žmonės kompensuos nesumokėtas skolas. Dabar galima tada segmentais kalbėti. Komunaliniai mokesčiai, tikrai jautri tema. Tai jeigu mes sumažinam išskaitas už komunalinius mokesčius, tai dabar protingai padaryta, sumažinta kažkaip laikantis to protingumo. Bet jeigu dar labiau mažinsim, tai visi tie žmonės, kurie stengiasi mokėti laiku už komunalinius mokesčius, tai reiškia už šilumą, už vandens naudojimą, už nuotekų valymą, tai jie turės mokėti už tuos, kurie nemoka, nes komunalinės įmonės nurašys šitas skolas į nuostolius. Ir tuomet ta viena dedamoji leis jiem pakelti įkainį kitiems metams. Tai normalu, nes jie vis tiek nedirbs nemokamai, jie turi turėti lėšų administruoti jiem pavestą ūkį. Vadinasi, tie asmenys, kurie sąžiningai stengiasi susimokėti komunalinius mokesčius, jie dens tos nuostolius. Nu, bet tai čia toks psichologinis momentas. Psichologinis yra tame, kad žmonės tarsi bijodami, kad jie gaus didelius išskaičiavimus už nemokėjimą, jie turėtų susimokėti. Ne. Gerai, bet žiūrėkit, dabar ar nuo to, kuris... Tai ką mes siūlome? Antstoliai siūlė leisti antstoliams išdėstyti ir atidėti skolos mokėjimą, kad antstolis komunikuodamas su ieškotoju galėtų priimti procesinį sprendimą individualioje byloje kiekvienam skolininkui pritaikyti. Bet mums to niekas neleido padaryti. Kodėl mes vienodą kartelę taikom turtingiam skolininkam, kurie turi 3-4 kambarių butą miesto centre, nesusimoka komunalinių mokesčių, ir tiem, kurie gyvena miesto pakraštyje, vos ne vos suduria galą su galu. Kodėl vienodi kriterijai? Mes ir sakėme, kad mes įvertinę turtinę padėtį, o tik antstolis geriausiai susipažįsta su skolinko turtinė padėtimi, turėtų galimybę išdėstyti arba atidėti protingam terminui mokėjimą. Mes tokios teisės neturim. Mes iš vienos pusės įsprausti į kampą ir padaryti monstrais, nes turime kuo greičiau ir realiai įvykdyti sprendimą, be jokios teisės suderinti sprendimų įvykdymo atidėjimo klausimą. Tai kodėl apie tai nekalbam? Kodėl mes neskaičiuojam, ar nevertėtų sumažinti pridėtinės vertės mokestį antstolių įkainių? Kodėl už antstolio vykdomas funkcijas mes mokame pridėtinės vertės mokestį tranzitu? Sumokėjom skolininkas 10 eurų, jo viduje 21% pridėtinės vertės mokesčio. Mes sulaukėm tam tikro termino ir sumokėjom mokesčio inspekcijai. Tai jeigu sumažinam pridėtinės vertės mokestį arba jo atsisakom, kiek sumažėjo įkainis, mes patys sakėm, mažinkim siunčiamų dokumentų kiekį, tai atpigintų ir rengimą tų dokumentų ir siuntimą. Didžiausiais reiškia tais paketais mes galėtumėm sumažinti įkainį. Kodėl apie tai su mumis niekas nekalba? Dabar toj pakalbės. Siūlom ir siūlom, daugiau niekas nediskutuoja. Teisingumo šiandien pas mūsų laidoje Eugenijus Šuliokas labai aiškus, konkretus buvo pasiūlymai. Viceministras dar nespėjo. Jis dar tik. Bet viską mes spėjom. Viską spėjo, pasirodo. Viską spėjo. Supažinom tikrai pakankamai su situacija. Ir ką mini gerimą Inga, šitie klausimai taip pat yra sprendžiami būtent prezidentės teikiamuose pataisose teisės aktų, kuomet šnekame apie papildomas išlaidas ypatingai. Bereikalingus arba reikalingus perteklinius veiksmus antstolių vykdomojoje byloje. Tai pataisose ir siūloma Teisingumo ministerijai padaryti, rengiant pataisas sprendimų vykdymo instrukcijoje,
kurie būtent numatyta tą įkainių mokėjimo, paskaičiavimo tvarka ir... Tai PVM, 21% PVM, apie ką kalba, yra kalba apie tą PVM mažinimą ar ne, nėra? Teisingumo ministerijoje tos kalbos nėra, jos kompetencijoje yra finansinė politika, bet tai matyt reikėtų derinti su finansų ministerija. Svarstant turbūt, ar ne, šitos dalykus? Be abejo, aš girdėjau iš gerbiamos Ingos tikrai tokius pasiūlymus ir tie pasiūlymai. Niekas jau nesvarsta, kaip aš suprantu. Jie dar, sakykim, neprieita prie jų, bet tai diskutuotina, be jokios abejonės turi būti įvertinta ir valstybės galimybės. Antstolių rūmų pasiūlymai, jiegi nesipriešina, kiek aš suprantu, tiems pasiūlymams ir revoliucijom čia visom apie antstolius, bet toks jausmas, kad apie kai kuriuos dalykus, ką jie jau siūlo ne vieną kartą, tik dabar pradedam arba girdėti, arba iš vis išgirsti tuos dalykus. Taip... Ne, tikrai yra girdima ir atsižvelgiama, bet pagal galimybės ir pagal esamą situaciją. Ne viskas galima, tikrai pasiūlymai verti dėmesio, bet jiems reikia laiko tiem pasiūlymams juos išdiskutuoti pirmiausia, įvertinti galimybės, valstybės galimybės. Negalime paimti teismų ministeriją ir viską nuspręsti. Be jokios abejonės. Tai duokite laiko ir viskas... O kiek laiko reikia? Nes čia man atrodo, kad jau laiko to nebūtų. Tokie pasiūlymai, kaip kad PVM sumažinimas, tai be jokios abejonės reikėtų paklausti ir kitų institucijų, kurios vykdo finansinę politiką ir įgyvendina. Tai turi būti ir paskaičiavimai, ir galimas pokytis finansų politikoje, biudžete, valstybės ir panašiai. Krai, tai jeigu apie tai išneikia. Vytautai, kaip tada vis dėlto reikėtų elgtis? Tai tokia situacija. Visą laiką aš už tai, kad elgtis reiktų sistemingai ir su tokiu normaliu sveiku protu. Kaip prasidėjo visa šita isterija, reiškia? Seimo narys Naglis Puteikis sugalvojo, kad jisai taip matyt kai kurių žmonių balsus susirinks. Va, ir pradėjo teikti projektus. Tada iš paskos įsijungė publika, reiškia, vyriausybė norėjo kažkiek sušvelninti tą dalyką, tas jai pavyko, bet va tas visas užsisuko. Prezidentė pasijungė ir suradom bendrą rimtą priešą, kuris vadinasi antstolį. Prezidentė taip lengvai nekimba, iškerės. Kimba pasirodo. Pamatė trijų antstolių uždarbį ir matyt labai susinerimo. Tai, bet čia kitas klausimas. Tai pats startas buvo neteisingas. Jeigu yra problemos, jas reikia diskutuoti, argumentuoti ir spręsti argumentuoti. Tai aš visą laiką siūlau ir sakau, žiūrėkit, turim vykdymo instrukciją, taip, kuri reguliuoja šitos klausimus. Ar mes tai padarom šiandien kokią nors darbo grupę normalią, vieną, kur būtų ministerijos atstovai, kur būtų antstolių atstovai, kur būtų ekonomistas, galbūt vienas kitas, koks rimtas finansų ministrai. Ir tegu ta ministerija, ir tegu ta grupė nuo A iki Z peržiūri viską. Ir pateikė, o ne taip, šiandien sumažinam tą, rytoj padidinam kitą, po rytų užmažinam dar kažką ir va tai va vyksta. Tai yra chaotiška raida, kas iš principo valstybė ir visuomenė yra labai įdinga. Tai va. Apie darbo grupės ir apie chaotišką darbą. Tokia darbo grupė yra sudaryta ir... kaip jūs sakote, ir finansų ministerijos atstovas, ir ūkio ministerijos atstovas, ir būtent ta, ką jūs dabar šnekate, šitie klausimai bus ir sprendžiami. Taip, kur dabar mes dabar skubam? Tai jau parodžia, pada parengo viską normaliai ir priima. Įkainių pačių neperžiūrėjom. Dabar yra pateiktos projektai pateikti dėl ribos aukščiausios. Tai yra 15%. Taip, bet viskas tai yra susiję. Gerai, mes dar paskambinome Linui Ambrasui, Prienų rajono Kristapiškių kaimo saugios komisijos grupės pirmininkui. Sveiki, Linai. Labas rytas. Jūs, kiek žinau, pas save ten kaime kažkur Prienų rajone turite kelių arealį. Tokį, ar ne? Nu, tai taip, iš esmės labai įdomiai apie viską diskutuojam, bet iš tikrųjų mes nesusimastom, kaip gimsta administracinės skolos. Reiškia, kaip žmonės jie susidirba ir iš jų neįmanoma niekaip išieškoti tų skolų, todėl kad jisai tas kelių erelis galimai niekur nedirba, niekur nesimoko ir taip toliau.
Bet čia yra jau didelė ir visuotinė problema ir tiesiog manyčiau, kad tai labai didelis signalas turėtų būti teisingumo ministerijai ir teisingumo ministrui didelį portfelį informacijos suteikti apie tai, kad gūščioja pečiais ir valdysiaus pareigūnai nesusitvarko asmenį pagauna vairuojant. Iš vis neturint automobilio vairuotojų teisų, nieko negali padaryti, administracinė bauda. Toliau reiškia, kaip ta visa schema veikia. Vėl nesuderinti reikalai yra tarp santykių automobilio pirkimų, pardavimų. Regitros paklausė apie tai, jie irgi nieko negali padaryti, tas asmuo naudojasi labai įdomią schemą, kur įstatymas jam tai leidžia ir antstolis tokiu būdu. Iš jo negali išieškoti jokios skolos, nes jisai nekilnojamo turto neturi. Automobilį įsigyja pagal pirkimų pardavimų sutartį. Ja gali būti tarpininkas, perkant, parduodant automobilį ir jisai niekur kaip ir nefigūruoja. Duomenų, ko gero antstolis iš registros taip greitai negauna, kad vat užsiregistravo, reiškia pagal pirkimų pardavimų sutartį toks ir toks asmuo, kuris yra skolingas. Nu, pasu, kiekvieną skolininką irgi negali pribėgti. Tai gerai, tai tos naujos tvarkos dabar, kurios bus, jūs manote, kad jos pagilins tik tai problemą, ar kaip čia bus? Aš manau, kad tik tai pagilins problemą ir skolininkai iš vis jausis nebaudžiami ir tiesiog bus dar daugiau problemų. Supratom jūs. Gerai, ačiū jums. Mes dabar padarom trumpą pertrauką ir po pertraukos pratęsim. Pokalbis. Tęsime atviro pokalbį. Mes šiandien aiškinamės apie besikeičiančius įstatymus, ar keičiam įstatymą išgelbės Lietuvą nuo skolų, apie norą reguliuoti antstolių įkainius išieškojimo. Šiandien pas mus laidoje Lietuvos antstolių rūmų prezidiumo pirmininkė Inga Karalienė, teisingumo viceministras Eugenijus Šuliokas, Vilniaus universiteto profesorius Vytautas Nekrošius ir Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Valdas Sutkus. Tai vis tiek laida priartėjo prie pabaigos. Jeigu taip apibendrinant, na, aišku, čia visų mes nespėsim išklausyti, yra kita turbūt labai aiški visuomenės dalis, kurie gavo ten didelės spaudas, kaip čia pasakyti, išieškojimo jų kaštai smarkiai padidėjo ir dėl to, sakykime, ten už kokių nors 8 eurų baudą jie ten gavo dar trigubai didesnį. Tokie žmonės yra labai nepatenkinti ir sako, už ką čia aš nesusimokėjau 8 eurų, o man čia dabar atėjo dar 50. Nežinau, ar tie gali atėti, gal ir gali. Tai natūralu, to žmonės, jie bus pikti, nepatenkinti ir nesupras už ką. Tai jiems turbūt, čia mes ir bandom aiškinti, kaip atsiranda tie pinigai. Tai, bet vis tiek, ar reikėtų kažkaip tos diskusijų daugiau, Valdai, kaip jums atrodo? Na, aš manau, kad diskusijų daugiau reikėtų. Ir reikėtų tų diskusijų atvirų ir, na, tokių racionalių. Štai ir ministras sako, darbo grupė. Bet toj darbo grupėje, nu, bent mes, Lietuvos verslo konfederacija, kaip viena iš didžiausių verslo organizacijų, nei apie tą grupę girdėjom darbo grupę, nei mes buvom kviesti, nei mes ten galim dalyvauti. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad na, valstybės tam tikros institucijos jau kažkaip iš karto nusitaikė į tuos vadinamus blogiukus šiuo atveju antstolius arba verslą apskritai ir nusprendė, kad su jais kalbėtis čia iš viso jau neverta, bet reikia tik tai juos kažkokiu tai būdu nubausti, paieškoti, kaip čia tą padaryti ir nubausti. Tai, tai ir yra išdava štai tų 8 eurų, iš kurių ten gavosi, reiškia, ten 40 ar kiek ten tų eurų. Žmogus pamatė, jam ten vat, iš 8 gavosi 40, kas blogas, na, reiškia, antstoliai, tada jos reikia nubausti ir tada įsijungia šitas mechanizmas. Bet iš tikrųjų, iš kur gavosi ta suma? Tai aš kaip jau ir minėjau prieš tai, jeigu būtų 80 eurų, tai galbūt irgi, reiškia, būtų tiek pat kainuotų išieškoti tuo
tuos 80 eurų negu 8 eurus. Tai gal reikėtų kalbėti daugiau ir apie atsakomybę pačių skolininkų, nes jeigu tu esi skolingas 8 eurus, tai tu ateini, tuos 8 eurus susimoki ir viskas, ir tau nieko papildomai nekainuoja, bet jeigu tu slapstaisi, jeigu tu, reiškia, nereaguoji į pranešimus, tau reikia siūsti pranešimus, nes viskasgi kainuoja. Kainuoja raštą parašyti, tam žmonės dirba, jie atlyginimą gauna, kainuoja išsiųsti registruotų paštų su įteikimu, ar ne, reiškia ne vieną kartą, o daugybę kartų. Tai tas viskas kainuoja ir apie tai reikia kalbėti. Galiausiai ir, pavyzdžiui, pridėtinės vertės mokestis. Na tai valstybės institucijos, kurios kalba, kad štai antstoliai per daug uždirba, panašiai ir taip toliau. Taip pat ir valstybė, reiškia, 21% užsideda ant tų skolininkų. Nu, kas mano požiūriu, iš tikrųjų, turbūt, nu, nežinau, ar tai yra, nu, kažkaip tai padoru. Aš sakyčiau abejotina. Tai jeigu mes kalbam, kad žmogui ten sunku susigražinti tuos pinigus, kad jam reikia kaip tai reiškia padėti, nu, tai minimum, ką valstybė gali padaryti, tai bent neimti už tai pridėtinės vertės mokesčio. Tai čia jau kaip minimum. Ir taip toliau. Tai dialoge, reiškia, viskas sprendžiasi ir sprendžiasi atsakant į labai racionalius klausimus. Kiek kainuoja, kodėl kainuoja, ar tai yra visuotiniai atvejai, na, kaip ir tas ten užmokestis 10 tūkstančių eurų, reiškia, tai ar visi antstoliai tie gauna, turbūt tikrai ne visi, o, reiškia, labai ribotas skaičius, gal keletas ar keliolika. Tai štai apie tai reikia ir kalbėti. Viceministrė. Replikuojant dėl darbo grupės, pirmiausia, tai kaip žinia, toj darbo grupėje yra ir antstolio atstovai, ir gerbiama Inga tame tarpe, ir norėčiau priminti, kad pagal antstolių įstatymą antstoliai būtent užtikrina ieškovų interesus, skolą išieškoti. Tai dėl to papildomai pačių ieškovų atstovų, kaip kad verslo asociacijų atstovų toj darbo grupėje, aš manau, kad vargu bau ar bus kompetitingiau, negu antstoliai galėtų atstovauti šitą klausimą. Tai apie tai reiškia. O apie 8 eurus ir iš jų padaryta 50 ir daugiau galima, tai kaip tos skolos atsiranda. Kaip žinia, tie 8 eurai tai yra dažniausiai nepilnamečių baudos, kurie važiuoja be, sakykime, moksleivio pažymėjimo arba be bilietėlio ir gauna baudą ir ta informacija tuom ir baigiasi. Nežinau, kaip dirba antstoliai tokiais atvejais, bet matomai yra komplikuota situacija, kadangi nepilnametis kaip ir neturi savo, sakykime, rekvizitų tokių. Tėvai turi, bet vėlgi praeina laiko tarpas, kol ateina ta skola iki tėvų. O tėvai galbūt dažniausiai būna taip, kad to bilieto negali nusipirkti dėl to, kad tėvai galbūt ir neturi tų pinigėlių. Ir tėvam ateina ta skola ir jinai užauga ir be jokios abejonės tai labai didelis skaudulys ir gaunasi. Kaip pavyzdį. Gerai, tas pavyzdys irgi čia svarbus yra. Vytautai, kaip jums atrodo, ko čia visa tai baigsis? Bus surastas toks bendras sutarimas? Ne, tai kažkada gal ir bus. Dabar tai čia viską priims, čia eina viskas, kaip sakant, automatu. Va, bet aš tai vis tiek galvoju, kad labai svarbu yra iš tikrųjų diferencijuoti. Man, nu, nėra, vat, mūsų teisėje šiandien ir dabar tuose pakeitimuose diferencijavimo. Iš tos 8 į 60 nelaimingus reikia pažiūrėti, kodėl atsirado, kaip atsirado, kas tai per skolininkas, kaip jisai, kodėl atsirado tą 80 skolą, jeigu jis ten bėgiojo nesąžiningai, slėpėsi ir taip toliau, tai aš sakau, tegu būna 160. Bet jeigu tai yra geranoriškas skolininkas, kuriam jam turi būti, negali būti 60. Bet ta teisė turi leisti tą diferencijuoti tos dalykus. O mes šiandien to daryti neleidžiam. Ir tas yra pats blogiausias dalykas. Suprantat? Aš tikrai už tai, kad žmogui, kuris stengiasi, kuriam sunku, kuris negali susimokėti, būtų sudarytos galimybės vizos tą padaryti. Bet žmogui, jeigu kur yra dalis, o tokių tikrai yra dalis, ir nemaža dalis, kuriam alaus nusipirkti svarbiau, negu susimokėti komunalinius padarymus, jokio gailesčio, atsiprašau, gerbimi, aš neturiu. Neturiu. Iš principo.
Bet tik antstoliai gali nustatyti, kuris asmuo aktyviai dalyvauja ir stengiasi įvykdyti prievolę, o kurie piknaudžiauja tuo. Todėl o mes dabar visus vienodai vertinam. Bet to antstolių rankose yra sukurta didžiulė infrastruktūra šitom funkcijom ir paslaugom vykdyti. Ir kai pradedam girdėti apie tai, kad funkcijas reikia skaidyti ir daryti du išieškotojus, antstolius ir mokesčių inspekcija, darosi dar liūdniau. Nes jūs man parodykit nors vieną kažkokį darbą darant asmenį, jeigu išdalins jį į kelis asmenys, skirtingas jų veiksmų apskundimas, skirtingas administravimas, netgi skirtingi veiksmų, veiklos pagrindai. Ar jis atpiks? Tikrai ne. Antstolis kaip ir advokata, reiškia, maitina kojos, protas ir iniciatyva. Niekada gyvenime joks valstybės biurokratas bereikalingo darbo papildomo, negu jam ten būtinai, kad neišmės, irgi nedarys. Pat ir viskas, čia akivaizdu įrodyta ir čia nėra ką diskutuoti, iš viso apie valstybę perdavimą. Ir nukeliausim iki to, kad nukentėjusių sąskaitą mes tas skolas administruosim. Bus dvigubas skriauda tiem patiems žmonėm. Gerai, na, tiek kol kas apie čia šiandien svarstomus įstatymus. Žiūrėsim, kas čia darysis, kaip čia tvarkysis, ar vieni kitus girdės. Svarbiausia turbūt, kad vieni kitus girdėtų. O jeigu girdės, tai tikėtina, kad suras būdų, kaip išspręsti tuos klausimus, kurie rūpi ir visuomenį, ir antstoliams, ir verslui, ir skolininkams, ir kreditoriams, žodžiu visiems. Tai tiek šiandien mūsų laidoje. Ačiū visiems uždėmesi. Tai buvo Atviras pokalbis. Iki kitų susitikimų. Atviras pokalbis.